Oh, hi everybody. Sveiki visi. And thank you, Simas, for translating for us today. Ačiū Simai, kad vertėjom šiandien. So we start in the same way as usual Taigi pradėsime kaip visada with the guided meditation and the enlightenment activation. su aktyvacija nušvietimo ir vedamąją meditaciją. So we close our eyes Taigi užmerkite akis and just let this moment be exactly as it is. tiesiog leiskite šitam momentui būti toks, koks jis yra. We're not interested in trying to change it. Nes nesistengiame nieko pakeisti. We just leave it as it is. Tiesiog paliekame taip, kaip tai yra. Everything which is coming here is allowed to be exactly as it is. Viskas, kas ateina, leidžiame tam būti. We're not pushing away anything. Nesitraukiam nuo nieko. Nesistengiam nieko patraukti. We're not interested in anything coming though. Mes nesidomime bet kuo, kas ateina. We just leave it alone. Leidžiame tam būti. Paliekame. We just sit there now. Mes tiesiog sėdime. Allow the moment to be as it is. Leidžiam šiam momentui būti tokiam, koks jis yra. Not interested in anything specific arising. Nieko nesidomime, kas ateina, nieko nesusižavime. And doing absolutely nothing. Visiškai nieko nedarom.
We can take a few minutes to come out of meditation. Galite kelias minutės sau leisti sugrįžti iš meditacijos. This is a meeting with Lithuanian translation. Taigi šitas susitikimas su vertimu lietuvių kalba. The Lithuanian group is quite big. Lietuvių grupė ir nėra nemaža. We will have 2 courses in Lithuania in the spring. Mes turėsim pavasarį 2 kursus Lietuvoje. That's why we have this session today for Lithuanians. Todėl mes turime šią sesiją lietuviams, As we usually have on Tuesdays. kaip mes ir turime dažniausiai antradienį. But we will talk about this tool that we were giving out on Sunday and Saturday. Tada pašnekėsiu apie įrankį, naują įrankį, kurį jums suteiksiu šeštadienį arba sekmadienį. But before we do that, Bet prieš tai, I just wonder if there anybody else who have any questions aš tiesiog norėjau paklausti, ar kas nors turi kokių nors klausimų about anything. apie bet ką. Or anything to share or O comments? gal turit kažką pasidalinti, ar šiaip kažką pasakyti. I just want to mention that most people, they have Norėjau paminėti, kad dauguma žmonių, during the activation, kad kai aktyvacijos metu dauguma žmonių, maybe you can notice that your head is going down a little bit. That your head is bowing down a little bit during activation. jūs galite pastebėti, kad jūsų galva šiek tiek leidžias po truputį žemyn, tarsi jūs užmingate ar spingate. It's not for everyone. Tai ne visiems. But around 90% of the people is having this. Tai 90% žmonių turi va šitą dalyką, kad It's nusileidžia tarsi nothing to worry about. nereikia dėl to jaudintis. The system is so relaxed. Jūsų sistema, jūsų kūnas toks atsipalaidavęs, When this freedom state is coming through, breaking through. kai ta laisvės būsena ateina ir persmelkia jūs. Just want to mention this. Tiesiog norėjau tai paminėti. So, we are using meditation to increase the light. Taigi mes naudojame meditaciją, kad padidintume šviesą, tarsi padidintume šviesą savyje. And then we are questioning beliefs when we come out from meditation to discover the light in the darkness. Ir tada mes kvestionuojame arba kitaip tikriname įsitikinimus, keliame klausimus, kad rastume šviesą tamsoje arba ne, kad išsklaidytume šviesą, išsklaidytum tamsą su šviesa. Taip. And the darkness is our thinking. Ir tamsa yra mąstymas. That's why we're offering this tool Todėl aš siūlau jums šitą įrankį, that we have mentioned before, but not for Lithuanian group. Kurį mes jau minėjom anksčiau, bet ne lietuvių grupiai. To understand that the only thing which is hiding you from seeing the truth already now is your thinking. Kad suprastumėte, kad vienintelis dalykas, kuris trukdo jums pamatyti tiesą dabar, šiame momente, tai yra jūsų mąstymas. Usually practical thoughts are not a big problem.
Dažniausiai praktinės mintis nėra problema. They can be actually. Kartais tai gali būti problema taip pat. We don't have to go into that now, but usually not a problem. Mes apie tai dabar nekalbėsime, bet dažniausiai jos ne problema. It's the same with creative thoughts. Taip pat su kūrybinėmis mintimis. It's usually not a problem. Dažniausiai jos nėra problema. We don't believe creative thoughts. Mes netikime kūrybinėmis mintimis. They're just arising if they come. Jos tiesiog ateina. We don't believe factual thoughts. Mes netikime kitomis mintimis. We don't believe practical thoughts. Mes netikime praktinėmis mintimis. What we are talking about here is beliefs. Apie ką mes šnekame čia, apie ką aš šneku, tai įsitikinimai. And these beliefs which are grabbing attention. Tai įsitikinimai, kurie nukreipia tarsi mūsų dėmesį. And becomes an obstacle. Ir tai pasidaro kliūtis. Because they are so strong in the grabbing. Dėl to, kad jie labai stiprus ir tarsi mus pasigrebia, nukreipia mūsų dėmesį, užima eterį. So you don't see the enlightened state which is over here shining behind it. Taigi jūs nematote tos nušvietimo būsenos, kurie jau yra už viso šito mąstymo ir visų įsitikinimų. So this are the one we need to work with. Taigi tai yra tai, su kuo mes turėtume dirbti. And we have been using all kinds of tools in the individual sessions. Mes naudojame visokius tais įrankius individualiuose sesijose. So concretely go into some specific beliefs that you have about yourself. Taigi mes keliavame ir įsitikiname tam tikrus įsitikinimus apie save. So now it may be time for you some more general tool. Taigi dabar galbūt yra laikas tokiam labiau generaliniam, bendram. The tool is different from the other tools, so don't compare them, please. Šitas įrankis yra kitoks negu kiti įrankiai, todėl prašau jų lyginti. Examples of these beliefs are, for instance, I'm not good enough. Pavyzdys šitų visų įsitikinimų, pavyzdžiui, aš nesu tinkamas, pakankamai geras. This present moment has to be improved. Šitas dabarties momentas turi būti patobulintas. The future doesn't look good. Ateitis neatrodo gerai. I have to fix my life. Aš turiu sutvarkyti savo gyvenimą. I'm responsible me. Aš esu atsakingas už tai. I have to control. Aš turiu kontroliuoti. I have to make right decisions. Aš turiu priimti teisingus sprendimus. All of these examples are just beliefs which are not true. Šitie visi pavyzdžiai yra įsitikinimai, kurie nėra tiesa. None of them. Nė vienas iš jų. But they are coming out and grabbing attention in daily life. Bet jie ateina ir nukreipia mūsų dėmesį kasdieninėje veikloje. That's why we can put them in one box now. Todėl mes galime sudėti į vieną dėžutę. So we make an intention in the morning. Taigi mes padarom intenciją ryte. Take one day. Paimkite vieną dieną. To use this tool. Padarykite tai vieną dieną. But in order to do that, we have to ask ourselves a question. Bet jeigu mes norime padaryti tai, mes turime paklausti savęs klausimą. And I'll ask you now. Ir dabar ją paklausiu. Do you want to stop believing your thoughts? Ar jūs norite nustoti tikėti savo ateinančiomis mintimis? Do you want to stop believing your thoughts? Ar jūs norite nustoti tikėti jūsų mintimis? See, we're not talking about practical thoughts or creative thoughts or facts. We're talking about beliefs only. Mes nešnekame apie praktinės, kasdienės, mums reikalingas mintis, apie kūrybinės mintis ar faktus, bet apie įsitikinimo mintis tik tais. And if the answer is yes, I would like to stop believing my thoughts. Ir jeigu jūsų yra atsakymas taip, aš norėčiau nebetikėti savo mintimis, which are grabbing my attention and make my life so uncomfortable. Kurios ateina kasdieninė mano gyvenime ir paverčia mano gyvenimą tokio nepatogiu. So then the question from me coming, Ir tada klausimas ateina, when? kada?
When are you going to stop believing the thoughts? Kada jūs nustosite tikėti tomis mintimis? Little bit interesting this. Turbūt keista šiek tiek. Ir įdomu. Because some people say, oh, maybe I can do it next week. Dėl to, kad kai kurie žmonės sako, o galbūt aš tai galiu padaryti kitą savaitę. Or on vacation. Ar gal per atostogas. It's postponing, of course. Bet tai toks atidėliojimas, žinoma. The mind doesn't want this. Protas to nenori. Question the beliefs. Kvestionuoti įsitikinimus. I put these beliefs in you when you were small. Aš įdegiau į tave tos They're all true. įsitikinimus, kai buvai mažas. They're all true. Yra tiesa. Jie visi yra tiesa. But if the answer to the question when is, well, now, Ir jeigu atsakymas į šitą klausimą, ar kada nori nustoti tikėti mintimis yra dabar, then the tool is the following. tada yra toks įrankis. I now take a decision Aš dabar priimu sprendimą to not believe any thoughts arising anymore netikėti nei vieną ateinančią mintim daugiau. for the rest of my life. Visą savo likusį gyvenimą. I repeat it. Ir tada pakartoju. I now take a decision Aš dabar priimu sprendimą to not believe any thoughts arising for the rest of my life. netikėti nei vieną ateinančią mintim visą likusį savo gyvenimą. Quite big, huh? Gana didelis dalykas, taip. Sounds very big. Atrodo, kad labai didelis. Maybe you will wake up if you follow this intention. Galbūt jūs pabusite, jeigu seksite šitą intenciją. Probably you will. Greičiausiai taip, jūs greičiausiai pabusite. But is it maybe a more practical way of doing this? Bet galbūt yra praktiškesnis dalykas tai padaryti. Yes, it is. Taip yra. The suggestion from here Taigi pasiūlymas. is that you pick one day only. Jūs pasirinkate vieną dieną. Tiesiog vieną dieną, nedaugiau. Not the rest of your life. Ne visą savo gyvenimą. Little smaller. Huh? Truputėlį mažesnė. One day. Vieną dieną. And you make the intention in the morning. Padarote intenciją iš ryto. Today I take the decision to not believe any thoughts arising. Šiandien aš priėmiau sprendimą netikėti jokiamis ateinančiomis mintimis. That's all. Ir tai viskas. And of course during the day, Ir žinoma, einant dienai, the thinking mind will come with a lot of beliefs. ir žinoma, prastantis protas ateis su daugeliu įsitikinimų. And what you do then? Ir kada tai jūs darysite? Well, you lean to the decision you made in the morning. Ir tada jūs tarsi nukrypsite link sprendimo, kurį padarėte ryte. You can talk to the thinking mind if you want to. Jūs galite pasikalbėti su savo protu, jeigu norite. But I took a decision this morning Aš priėmiau sprendimą šį rytą, jam to pasakyti. not believe any thoughts arising today. Netikėti jokiamis ateinančiomis mintimis. You Šiandien. can little bit firmly say to that boss up there. Jūs galite pasakyti tam tikrą prasme bosui. Because, Viršuje tarsi savo protui, because, this, kad jūs priėmėte sprendimą. because this is what the tool is all about. To, kad apie tai visai yra ir šitas įrankis. To take back the power. Kad atsimti visą galę. To take back the power from the thinking to the truth. Kad perimtumėte galę ir nukreiptumėte ją, tarsi atimtumėte iš proto ir perduotumėte tiesai. Because it was the truth that put the longing in you long time ago. To, kad tiesa tarsi pasėjo jumyse norą. And the longing for freedom. Troškimą. Which started this so-called search. Can you please repeat it, Krista?
But then the thinking mind took over. Tada mąstytis protas perėmė. And tried to make a lot of suggestions what to do to get this freedom. Ir tada jis padarė daug tokių taip sprendimų, pradėjo pasakoti jums daug minčių, But doesn't kaip know pasiekti tą laisvę. but doesn't know anything about freedom. Bet jis nieko nežino. Tas jūsų mąstytis protas apie laisvę. But we believe it knows something. Bet mes tikime, kad jis žino kažką. So decade after decade after decade and nothing's happening. Dešimtis metų, dekada po dekados mes tikime tuo ir nieks nevyksta. Because the project manager is a thinking and it doesn't know anything about the truth. Todėl, kad problema nėra mąstymas, nes jis tiesiog nežino nieko apie tiesą. So truth wants to take back the power. Taigi tiesa nori perimti valdžią ir pagalę. And to finish the job. Ir visą tai pabaigti. So this story is all about this. Taigi šitas įrankis yra apie tai. Taking back the power from the thinking to the truth, which is doing the job for you. Perimti visą tą gali iš mąstymo ir perduoti tiesą. So you just do it one day. Taigi padarykite tai vieną dieną. And just see what happens. Ir pažiūrėkite, kas atsitiks. There are some kind of pattern actually in what people have been reporting. Yra tam tikras kaip kelias, kaip modelis, ką žmonės pasako po tokios patirties ir tos dienos. I will not go into that because then you were looking for that pattern. Tada aš nepasakysiu apie tai, nes tada jūs ieškosite tai žiūrėsite tai kaip pavyzdį ir jūs lauksite, kol įvyks tas tarsi modelis. If you feel that it could be something for you, bet jeigu jūs jaučiate, kad šita praktika yra kažkas jums, you just pick one day, tiesiog įsirinkite dieną, an ordinary day. paprastą dieną. Just give the intention in the morning. Tiesiog nustatykite savo intenciją ryte. I take a decision today not to believe any thoughts arising. Priėmus sprendimą netikėti jokiomis ateinančiomis mintimis šiandien. And then you can come with a report the day after to me if you want to. Ir tada jūs galite pranešti, kaip jums sekėsi sekančią dieną, jeigu norite. It would be very interesting to hear your report actually. Aš labai norėčiau išgirsti jūsų pranešimą ir jūsų patirtį. So now I open for questions Dabar aš tikiuosi klausimų. on this or on anything. Susijusi su šita tema ar bet kuria kita tema. I want to ask Krista. Yeah. Aš noriu paklausti Kristelį. What's the difference between questioning? Like, what moment is, how this moment would feel if I don't believe any thoughts arising? And with this tool, what's the difference between them? Now I'm going to translate. Koks skirtumas tarp kvestionavimo, kaip jaučiasi šis momentas, kai netikiu nei vieną mintimi, ir tarp šito įrankio, kurį ką tik pristatei? In this new tool, Šitame naujame įrankyje, you can use the old one if you feel it's good for you, if it's good for you, useful for you. jūs galite jį naudoti, jeigu jaučiate, kad jis jums tinka, kad jis jums tinkamas yra. But in this new tool, Čia apie tą seną kvestionavimą. Is- Bet su šituo nauju įrankiu, it is decision which is a big difference. čia didelis skirtumas yra sprendimas, pasirinkimas. Who is making the decision? O kas atlieka pasirinkimą? In the pedagogic way, we have to use the word I. Tam pedagoginiu būdu dėl mokymo tikslų mes turim naudoti žodį aš. I'm now making decision that I will not Aš believe dabar- any thoughts today.
aš dabar nusprendžiu, kad nebetikėsiu jokiamis mintimis. But it is not you doing it. Bet tai ne jūs tai darote. The decision is coming from the truth itself who wants to break through in you now. Bet tas visas nusprendimas ateina iš tiesos, kuri nori jumise tarsi prasiveržti, tapti jūsų realybę. We don't have to use a breath before. Can you repeat it? We don't Didn't have catch to take a breath before. We don't have to do that. Mes neturime įkvėpti prieš tai, mes tiesiog nieko. We don't ask how it is felt or experienced. Mes neklausiam, kaip šitas momentas jaučiasi, ar kaip ta praktika jaučiasi, ar patiriama. This is deeper. Tai yra giliau. It's a decision to take back the power, so it comes from the truth itself. Tai yra tarsi nutartis, kad aš nutariu, kad perimsiu valdžią iš galę, iš proto ir minčių. And if you have the feeling I'm totally fed up with this searching. Ir jeigu jaučiate, kad aš esu nusteikęs tokiam ieškojimui, there can be a good ground for using this tool. Tai gali būti labai puikus ženklas, kad panaudoti šitą. Because the truth is fed up with you, listen to the mind all the time. Dėl to, kad šitas įrankis yra jums, kurie klausote nuo tos minčių savo. He can't do anything. I have to do everything then. Jis nieko negali padaryti, turi viską padaryti pats. Can't wait for him to be still. Aš laukiu, nesulaukiu, kada jis bus ramiai. So I take a decision now. Taigi aš priimsiu sprendimą dabar. Stop believing these fucking thoughts coming. Sorry, my French here. Neklausykime ir netikėkime tomis knistomis mintimis. It is the truth which is doing this. Tai tiesa, priima tą sprendimą ir tiesa, nori tai padaryti jums. And the report we have got so far is very good. Ir žmonės atsiliepia, kad kaip tai vyksta ir kaip sekasi ir kaip tu jas paveikia yra labai labai geri. Honestly, I'm even surprised myself. Aš tiesiog tiesą sakant esu nustebęs. Because this is not a creation from this thinking mind up here. Tai nėra kažkoks tais mąstančio proto kūrinys. It just came forward. Tai tiesiog iškilo, atėjo. Like all other tools. Kaip ir visi kiti įrankiai. I could never create this from the thinking mind. Aš niekad negalėčiau sumastyti ir sukurti to iš savo proto. Is that an answer to your question, Simas? Ar tai yra atsakymas tavo klausimą, Simas? Taip. Yes, it is. Taip, tai yra. Something else for today? Ar kažkas dar būtų šiandien? We will have a course coming up soon here in India. Mes turime kursą, kuris bus Indijoje neužilgo. And we've been thinking a little bit how to do with these group sessions online. Mes mąstome, kaip padaryti su tom online group sessions. Because it's nice to have contact with the group. Nes man patinka kontaktuoti. So the suggestion is that you join us, so to speak. Taigi pasiūlymas yra toks, nusprendimas, kad jūs tam tikrą prasme prisijungiate prie mūsų Indijoje. No, not that you join the whole course, I don't mean that. Nereiškia, kad jūs į pilną kursą prisijungsite, aš net tai turėjau omeny. We will try to have as many online sessions as possible. Mes stengsime turėti kuo daugiau sesijų online. But this online session will not contain any talks. Bet tos online sesijos nebus jose jokių kalbų. And no questions. Jokių klausimų. During this 10 days period. Can you please repeat it? I didn't catch it. During this 10 days period course. Per tas 10 dienų.
nebus jokių klausimų. We'll see each other in guided meditation and enlightenment activation. Tiesiog bus nušvitimo aktyvacijos ir meditacijos vedamos. In this way, we can continue here, and I also can be focusing on the course with these people. Tokiu būdu aš galėsiu fokusuoti kursą ir tuo pačiu metu mes galėsime tęsti online. We will announce it one day before. Ir mes pranešime apie tas online mūsų sesijas dieną prieš. As we do now. Kaip mes dabar padarome. Any questions around this? Ar klausimus susijusius su tuo? Yes, on what date does the course start there Yeah, in India? good question. Kokią dieną prasidės kursas? So the course starting up Thursday evening. Taigi ketvirtadienio vakare prasideda kursas. So tomorrow we see each other with talks and questions. Taigi rytoj mes susimatysime, bus pastangas, šnekėsime ir But on Thursday we cannot see each other. But on Friday and on Saturday and Sunday and yeah, why not Monday also then? We see each other for these short meetings. Taigi penktadienį, šeštadienį, sekmadienį ir turbūt pirmadienį, kodėlgi ne, mes susitiksime trumpiems susitikimams, toms nušvitimo aktyvacijoms ir meditacijai. As you know by now, kaip žinote, most of you, that there's two parts on the course. kad yra dvi dalis kurso. 5 days total silence. 5 dienos visiškos tylos. And during that period, I can meet you every day. Ir antras yra, ir per šitą periodą aš galiu su jumis susitikti kasdieną. But the 5 consecutive days, last 5 days. Tada ir dar kitos 5 dienos. When we are questioning the beliefs, kai mes kvestionuojame savo įsitikinimus, then maybe I cannot see you every day because we have a lot of things to do. tada aš galbūt negalėsiu su jumis susitikti taip dažnai, nes mes tada turėsime daug darbo. And the group sessions are longer than here. Ir tada grupinės sesijos yra ilgesnės čia. But I will announce it from one day before. Bet aš visą laiką pranešiu apie susitikimus, ta prasme, aktyvaciją, meditaciją, dieną prieš. So the course is between 1st to 10th of December. Taigi kursas nuo 1 iki 10 gruodžio. And I cannot have any individual sessions during that period either, online. Ir tuo metu nebus jokių individualių online sesijų. The focus is on the people in the course. Visas fokusas yra žmonės kurse. Because as you know what, I meet everyone every day in individual sessions during the course. Tai kaip jūs žinote, kad kurso metu aš visą dieną turėsiu individualią sesiją. Visą dieną. Is that the answer to your question, Fritz? Ar tai sakymas tavo klausimą, Fritzai? Yes, I believe so. Thank you. Thank you. Thank you. Taip, Something else for today? Kas nors dar? Šiandien. So we see each other tomorrow tomorrow for those who wants. Taigi mes rytoj susitiksime. Thank you very much. And nice for today. Thank you. Ačiū visiems ir ramaus vakarą.